Sveiki, čia Rimvydas Valatka ir ETA Plus savaitė per 3 minutes. Kas įvyko svarbiausia per šitą savaitę? Jeigu gyvenimas būtų normalus, jeigu nebūtų karantino ir pandemijos, turbūt daugiausia visos televizijos ir laikraščiai kalbėtų apie tai, kad Seimas turi opozicijos lyderį. Darbo partija ir valstiečiai susitarė, kad jo bus Saulius Skvernelis. Socialdemokratai liko nuo šaly. Turbūt ilgai būtų svarstoma, kodėl opozicija nesusitarė taip toliau, bet gyvenimas nėra normalus. Yra pandemija, yra karantinas, kurį vyriausybė pratęsė dar iki gegužės pirmos dienos. Tai reiškia du dalykus. Pirma, kad Velykų ir šiemet nebus, o karantinas, antrasis karantinas, truks mažų mažiausiai beveik 6 mėnesius. Kaip prisimenat, pirmasis truko nuo kovo 16 iki maždaug gegužės 16 dienos ir tai atrodė be galo ilgas laikas. Dabar bus pusę metų. Vyriausybė vėl pratęsė karantiną ir vyriausybė vėl sugražino draudimą judėti tarp savivaldybių. Turbūt ginčytis, kad situacija nėra gera, niekas nesiginčys. Susirgimų skaičius daugėja, mirčių skaičius išlieka pastovus, apie 10-12, susirgimų skaičius artėja iki 1000, bet yra kitas dalykas. Žmonės pavargo nuo karantino. Karantinas yra labai gera priemonė prieš bet kokį viruso plitimą, bet tik tokiu atveju, jeigu visi žmonės sąžiningai neprižiūrimi policijos ir kitų tvarkos sergėtojų patys laikosi nustatytų nurodymų. Ar žmonės laikysis dar daugiau kaip mėnesį nurodymų, ar nesijungs į didelius būrius per Velykas, sunku pasakyti. Vienas dalykas yra aišku. Psichologijos mokslas sako, kad kuo ilgiau užtrunka žiaurios ribojančios priemonės, tuo mažiau yra norinčių būti pavyzdingais. Tuo daugiau žmonių mato, kad didelė dalis visuomenės nesilaiko šitų draudimų ir praranda prasmę arba nebemato prasmės daryti tai, ką liepia valdžia. Apibendrinu šitą savaitę, reikia pasakyti, kad tai turbūt ir yra pats sunkiausias momentas tiek valstybei, tiek vyriausybei, tiek mums visiems. Čia buvo Rimvydas Valatka ir ETA Plus savaitė per 3 minutes.